Прошу. Labai diena, gerbiami svečiai. Iš tikrųjų, tikriausiai visok mergės švietimo bendruomenė didžiuojamės, kad rajono garbės piliečio vardas suteiktas mokytojai. Tai ypatinga profesija, kuria reikalingas pasiaukojimas, atsidavimas ir mūsų mėla Jūratė iš tikrųjų to nusipelno, nes jos visas gyvenimas yra mokykla. Jo šeima yra mes, mokykla ir mokiniai. Mėla Jūratė, mes tikrai didžiuojamės, kad tu dirbi mūsų mokykloje, kad mūsų gimnazija vadina dainuojančią gimnaziją. Linkime, kad neapleistų tavęs kūrybinės jėgos, kad mokykloje vis garsiau šurmuliuotų tautinės vakaronės, o nuo respublikinių moksleivių chorų karų kilnotųsi stogas. Taigi, mėlyjei gimnazistai, pasveikinkime mėlyje mokytoje Jūratę daina. O aš nuo viso kolektyvo Jūratė gėlės. Gerai, kokį kaip jau patikau. Gerai, puikiai, stokit kaip jums patogu. Ar tilpsi? Tilpsi. Дякую.